Daugelis žmonių savo spintose, rūsiuose ir sandėliukuose yra prikaupę drabužių, batų, patalynės ir kitų tekstilės gaminių, kurių nebenaudoja. Šiuos gaminius patartina parduoti, padovanoti arba atiduoti labdarai. Taip atlaisvinsite vietos, padarysite gerą darbą, o gal ir šiek tiek užsidirbsite. Tačiau visų svarbiausia, kad prisidėsite prie švaresnės aplinkos kūrimo, nes išvengsite atliekų. Tekstilės atliekos, nors laikomos nepavojingomis, ilgai nesuyra, todėl jas, kaip ir kitas atliekas, reikia rūšiuoti. Jeigu yra švarūs, tvarkingi rūbai, tai ta patirtis rodo, kad vis tik tai reikia jais dalintis, reikia galbūt atiduoti tiems, kurių dar reikia ir jų nepaversti atliekomis pirmiausiai, tai reiškia, siekiame išvengti atliekų ir dar kartą kaip ir suteikti naują gyvenimo kelią, būtent tiems daiktams, kurie dar gali būti naudojami. Jeigu tai yra rūbai, tai reiškia, galbūt kažkam yra kažkam atlieka, o kažkam tai dar gali būti ir tikrai gaminys, kurį dar nešios arba kažkur naudos. Kad ir pašluostės kartais žmonės ten iš to pasidaro arba dar kažkokiem kitiem tikslam, tai pirmiausiai turėtumėm to siekti. O jeigu jau neįmanoma, tarkime, jie yra, sakykime, ar tai yra kažkaip tai tokios būklės, kad jų naudoti pagal paskirtį neįmanoma ir tampa atlieka, tai turėtumėm tada vis tik tai atiduoti tas vietas, kurie yra surenkami. Ir jau tada atitinkamai bus tvarkomi toliau. Kol kas gyventojai tekstilės atliekas gali pristatyti į vieną iš 10 Panevėžio regione veikiančių didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelių. Tačiau situacija keisis. Šiandien didžiosiose aikštelėse, tai yra didelių gabarito aikštelėse, tekstilės atliekos yra surenkamos. Visi, kurie nori atiduoti ir šiandien turi tą galimybę, bet plėtra į miesto aikštelės leis tiesiog patogiau jomis atsikratyti, kad nereikėtų toli vežti ir gabenti. O tvarkymo būdus iš tiesų yra galvojama, kokie jie bus. Dar šiandien tikriausiai bus įvairūs, tai bus galbūt ir energijos gavimas iš tekstilės ir gal kažkoks tai dar perdirbimas, jeigu čia tos idėjos, kurios dar šiandien sklando ore, iš tiesų bus įgyvendintos. Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centras, įgyvendindamas projektą Panevėžio regiono komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtra, Panevėžio regione rekonstruojamose ar naujai įrengiamose konteinerinėse aikštelėse stato atskiram tekstilės atliekų surinkimui skirtus konteinerius. Panevėžio, Pasvalio, Biržų ir Rokiškio rajonų savivaldybėse bus pastatyti 154 tokie konteineriai. Savivaldybės buvo pačios numačiusios, kiek ir koks poreikis yra tekstilės atliekų kiekvienoje savivaldybėje. Tai vienose tas tinklas yra platesnis, kitur jis yra siauresnis, tai reiškia, kad ne kiekvieno aikšteliai bus, o galbūt bus kas antroji, kas trečioji aikšteliai, bet tikrai tas tinklas bus žymiai platesnis, negu yra šiandien. Ir tos galimybės gyventojams atiduoti juos į tuos konteinerius, tai tikrai jos bus. Priklausomai nuo medžiagos sudėties, sintetiniuose tekstilės gaminiuose yra nuodingųjų medžiagų, todėl jos teršia aplinką. Tad tinkamai rūšiuoti ir utilizuoti tekstilės atliekas, anot bendrovės vadovo, būtina. Be to, labai svarbu žinoti ir kokie tekstilės gaminiai rūšiavimui ir perdirbimui nebetinkami. Jeigu rūbai, kaip ir minėjote, užteršti dažais, lakais ar ten alyva, tarkime, tai jau tai yra kaip ir pavojinga atlieka. Tokių rūbų tikrai negalima mesti prie bendrų, jie turi būti tvarkomi kaip pavojingos atliekos. Tai reiškia atskirai surenkamos ir atiduodamos į didelių gabarito atliekų surinkimo aikšteles arba į kitą sistemą, kada yra pavojingo atliekų surinkimas. Tarkim, vežėjai, kada du kartus renka per metus, tai irgi yra tokia galimybė, sakykime, tai atiduoti. Taigi, jau artimiausiu metu Panevėžio regione esančiose kai kuriuose konteinerinėse aikštelėse atsiras tekstilės bei biologinių, žaliųjų ir maisto atliekų surinkimo konteineriai. Kaip sako Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro vadovas, gyventojams po truputį teks pratintis prie naujovių, mokytis rūšiuoti ir šias atliekas. Tačiau rezultatu, gerokai mažėjančių savartino kaupų ir didėjančiais išrūšiuotų bei perdirbamo atliekų kiekiais, galės džiaugtis ne tik žmogus, bet ir gamta. O jūs ar tekstilės atliekas išmetate į specialius tekstilės atliekų konteinerius?
Atsakymą į šį klausimą atsiųskite mums elektroniniu paštu žinios@gntv.lt. Ir burtų keliu atrinksime du nugalėtojus, kurių laukia specialūs Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro įsteigti prizai. Projektas Panevėžio regiono komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtra yra iš dalies finansuojamas ES ir Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro lėšomis.